Sveiki visi prisijungę šį vakarą. Šiandien mes kartu su gydytoju psichiatru, psichoterapeutu. Labai geras derinys, kai yra ir gydytas psichiatras, ir psichoterapeutas viename. Ir dar plus knygos autorius, ir Adomas Bieliauskas. Ir šiandien mes su juo kalbam apie tai, kas šiuo metu gana dažnai pasitaiko. Va čia paklausimės Adomo, ar statistika rodo, kad daugiai atvejų, bet apie ką mažai dar žino gydytojai. Ir net galim sakyti gydytojai, psichiatrai ir gydytojai, psichoterapeutai. Mes kalbam apie taip vadinamą dėmesio sutrikimo ir hiperaktyvumo sindromą arba liaudį vadindamą angliškų sutrumpinimų ADHD, ADHD žmonės ir lietuviai dažnai šitą sutrikimą taip vadina. Tai Adomai, tau tada žodis ir einam su naudinga informacija mūsų dalyviams pirmin. Gerai, ačiū. Jeigu kažkas turit klausimų, tai būtinai klauskit ir užduokit klausimus, kad kuri būtent ta informacija svarbesnė, kad galėtumėm pasikoriguoti ir judėti tą kryptim. Ir aš tik tai, Adomai, noriu, bet gal kas nors gali parašyti, kad ir pats turi simptomų, nes aš galiu prisipažinti, kad aš turiu šito sutrikimo požymių, galim sakyti, greičiausiai neturiu sutrikimo, bet simptomų yra ir jie atlieka tokį kontroversišką vaidmenį. Taip, galim ir nuo tos kontroversijos truputį ir pradėti, nes šiaip gana kontroversiškas sutrikimas iš tos pusės, kad šiaip psichiatrai nelabai mėgsta šitą sutrikimą. Ir aš vis bandydavau pagalvoti, kodėl būtent psichiatrai nelabai mėgsta šitą sutrikimą, bet po to ilgainiui pastebėjau, kad dažniausiai nemėgsta tie, kurie nelabai nėra labai susipažinę su šitu sutrikimu. Tai dažniausiai jie labai nemėgsta. Šiaip apskritai psichiatrijoje nėra taip labai įprasta, kad žmogus siektų tos kažkaip sutrikimo. Ir gal taip nėra įprasta psichiatrijom, kai kažkas labai ateina, taip na, norėdamas išsitirti, ar tikrai jis turi, ar neturi. Apskritai taip psichiatrija, na, daugiausiai dėmesio skiria nuotaikos sutrikimams, psichoziniams sutrikimams, stacionarai, na, labai iš esmės orientuojasi į tai ir toksai sutrikimas kaip ADHD. Na, tai jis toks kontroversiškas, taip tampa. Aš sakysiu ADHD, tiesiog taip gal truputį paprasčiau, šiaip lietuviškai pagal TLK tai yra aktyvumo ir dėmesio sutrikimas, bet ADHD pavadinimas taip turi tokį, na, ganėtinai visiems suprantamas, tai gal taip truputį ir paprasčiau. Tai kas dar galvoju prie kontroversijos prisideda, tai, kad gydymas, vienas iš gydymo variantų, ne pačio pirmo pasirinkimo, pirmo pasirinkimo variantas vis tiek yra psichoterapija ir bandymas prisitaikyti įvairiais būdais prie juntamų simptomų, bet jeigu tai nepadeda ir tam tikrais atvejais dirbti gali būti labai sunkus sutrikimas, iš tikrųjų, sekantis pasirinkimas jau yra medikamentinis gydymas stimulantais ir iš stimulantų mes ką turim, tai metilfenidatą. Tai psichiatrai irgi labai taip žiūri nepatikliai būtent į gydymą metilfenidatu. Ir receptai, kaip senais laikais būdavo tie raudoni ir tikimybė, kad žmogus piknaudžiaus vaistais atsiranda ir dėl to, na, žmonės turiu minį psichiatrai, taip nepatikliai kartais žiūri tos žmonės, kurie ateina ir bando kažkodėl išsitirti. Ir žmogus dažnai būna ir pabaigęs ir aukšto mokslo ir tarkim sėkmingai dirba, bet vat skundžiasi ir tada klausimas, ar jisai turi tą sutrikimą, ar neturi to sutrikimo, ar kaip yra su ta diagnoze. Šiaip dar truputį pabrėšiu, kad, na, sakau, psichiatrai taip atsargiai žiūri į skyrimą stimulantų, bet jeigu pažiūrėti į tyrimų duomenis, tai ganėtinai vienareikšmiškai gydymą
na, stimulantais. Na, visuose tyrimuose dažniausiai tie žmonės, kurie naudoja, jie netampa priklausomi, net kaip tik mažėja priklausomybių rizika ir mažėja tikimybė, kad žmogus taps priklausomas nuo kažkokios medžiagos. Dažnai žmonėms labai įvairiapusiškai pagerėja gyvenimo kokybė. ADHD tikrai labai stipriai apsunkina žmogaus gyvenimą ir tie žmonės, kurie turi sunkaus laipsnio ADHD, tai jie tikrai kenčia labai stipriai ir kenčia ir jų aplinka, kenčia jų santykiai su aplinkiniais, jie ir mažiau uždirba, dažniau padaro avarijas, dažniau susižaloja, dažniau tampa priklausomi nuo psichoaktyvių medžiagų, na ir tai ta žala tokia yra ganėtinai didelė. Ir iš tikrųjų jau ankstyvam amžiui paskirti vaistai mažina visų šitų padarinių riziką. Mhm. Kaip tau, Julio, atrodo ta kontroversija, gal tu dar esi kažką pastebėjęs? Mes esam darę su Gintautu Narmontu, man atrodo laidą apie vaikus ir paauglius, tai jisai pateikė labai tokių įrodymų puokštę, kad būtent ankstyvesnėm amžiui, būtent paauglystės amžiuje, šitie vaistai gali padaryti labai teigiamą įtaką neuroplastiškumui ir padėti vėliau. Ir kad šitų vaistų efektas su amžiumi tarsi mažėja. Tai, ta prasme, kuo mes anksčiau skiriam šitos vaistus, gali būti baisu, nes šitie vaistai, jie yra stimulantai, amfetaminų ir taip toliau. Bet būtent jauname amžiuje mes gaunam patį geriausią efektą, kuris išlieka po to, kaip jau smegenų struktūra, kuri jau leidžia žmogui gyventi žymiai geresnį gyvenimą. Bet apie kontroversiją, kai aš sakiau, gal tu išnekėsi apie simptomus, aš nekėjau, kad tai, jeigu tai labai lengva forma ir net nėra sutrikimo arba ypatumas, nes aš esu įsivedęs tokį terminą, kai mes kalbam apie asmenybinius dalykus, tai ypatumas ir sutrikimas. Tai ypatumas, kai yra simptomai, bet nesutrikusi kasdienė veikla ir funkcija, o sutrikimas, kai yra sutrikusi kasdienė veikla, tai jeigu mes kalbam apie ypatumą, tai yra ir pliusų, ir minusų. Nes ką aš pastebiu savyje, arba pastebiu kituose tokiuose žmonėse aktyviuose, jiem daug lengviau perkelti dėmesį. Ir jeigu praktikuoja, mindfulness praktikuoja samoningumą, fizinį aktyvumą, taip toliau, tai tas perkelimas įvyksta greitai ir jie gali išlaikyti dėmesį sukoncentravę perkelę ir vėl perkelti, ir vėl perkelti, ir vėl perkelti. Nėra tokio rigidiškumo. Tai kaip kartais pas to žmonės, kurie visai neturi jokio ypatumo šito. Tai va toks, sakyčiau, galbūt ir teigiamas aspektas, bet jeigu, aišku, išreikštumas yra didesnis, tai tada labai sunku išlaikyti šitą dėmesį. Tai jau reikia ženkliai daugiau praktikų ir adaptacijų ir taip toliau. Gerai, tai, Adomai, aš tik tai primenu visiems mėlėjai, kad kas nori išsamios labai informacijos, labai labai tai gali dalyvauti, labai kviečiu dalyvauti vasario 21 dieną gydytojo psichiatro psichoterapeuto Adomo Bieliausko seminare. Matau, 6 valandą vakaro, kuris bus apie šitą sutrikimą ir jo gydymą. Mhm. Taip, seminarų metu aš labiau kalbėsiu būtent apie tai, kaip kognityvinė ir elgesio terapija, sunaudojant ir truputį taip įvedant ir taip pat ir į mindfulness, ir būtent kalbėsiu apie tai, kaip galima padėti sau, kaip galima geriau ir suprasti kitus, kas turi artimuosius, galima irgi gauti naudą iš tokio seminaro. Tai gal pabrėšiu, kad aš labiau orientuosiuosi į suaugusiųjų ir sąmoningų paauglių grupę, kuri taip pat gali savo padėti. Tai tokia maždaug ta tikslinė grupė, aišku, naudą, manau, gali daug kas iš to gauti. Iš tikrųjų, diagnozė, kurią atlieka psichiatras, yra ganėtinai toks sudėtingas dalykas.
gydimas pagal kognityvinę elgesio terapiją iš tikrųjų nėra toks labai sudėtingas ir čia labai išsiskiria, nes šiaip šitos diagnozės daug kas labai bijo, nes gali būti labai sunku būtent atskirti, kada yra norma, o kada yra nenorma. Gydimas iš tikrųjų yra ganėtinai nuo toks, bent jau iš mano perspektyvos kaip specialisto, tas fainas, man jisai labai, na, toks priimtinas, jeigu ypač yra motyvuoti žmonės ir na, turintys daug resursų, tai jisai ganėtinai smagiai einas ir ganėtinai gerai galima žmonėms gauti labai greitus rezultatus, iš tikrųjų nebūtina labai labai ilgai kankintis ir, na, svarbu tik dažniausiai atrasti tam tikrus dalykus, kurie žmogui padeda. Kurie nepadeda. O jeigu taip grįžtum dar prie tos diagnozės, vat šitoj vietoje čia jau yra, na, tokie kabliukai, kurie apsunkina diagnostiką ir, na, keletas dalykų, tai turbūt, kad yra daug būklių, kurios primena ADHD ir yra labai normalių daug simptomų, kurie sutampa su ADHD. Ir jeigu taip į diagnozę pažiūrėt oficialiai, tai mes dabar įprasta Lietuvoje naudoti paruštą išriverstą divos klausimyną, toks ilgas klausimynas, kuris labai padeda išsiaiškinti simptomus ir jis yra grįstas DSM klasifikatorium ir pagal DSM yra, na, labai aiškus diagnostikos kriterijai. Tai jeigu žmogus jau iki 12 metų patyrė tam tikrą simptomų kiekį, jeigu vaikui diagnozuojama, tai turi būti bent 6 simptomai, jeigu suaugusim, tai tų simptomų turėtų užtenka ir 5, nes paprastai suaugusiai būna, na, truputį labiau prisitaikę, dėl to jau gali truputį ir būti mažiau. Ir yra tas kiekis simptomų, 5 arba 6, viskas galima grubiai tariant diagnozuoti. Tai jeigu perbėgsiu per tuos simptomus, kad tiesiog bendrai susidaryti vaizdą, tai žmogui yra sunku išlaikyti dėmesį, sunku klausyti, jis dažnai peršoka prie kažkokių nesminių dalykų, kažkokie šalutiniai dirgikliai, garsai arba dalykai jį gali išblaškyti. Žmogus dažnai užmiršta tam tikrus dalykus, užmiršta užduotis, užmiršta kažkokius daiktus, iš tikrųjų ir namuose dažnai būna pamiršęs įvairius visus daiktus. Dabar kažkaip prisiminiau vieną klientę, kuri buvo 6 ir padus tuos ausinukus pametus, nes jie, na, pelaido, jį iškrenta ir jinai 6 pakeitė šitus dėklus tol, kol prisižinojo, kad yra ta funkcija, kur galima susirasti savo pamestus tuos ausinukus, tik tai tą funkciją reikia įsijungti. Kiti simptomai, tai žmogui sunku išlaikyti dėmesį ties užduotim, kurios yra tokios nuobodžios, reikalauja daug dėmesio, susikaupimo, na, ir yra ilgos. Dažnai žmonės tada daro įvairių klaidų, padaro tokias, kaip mokytojai aiškiai dažnai sako, tai tas žioplas klaidas, kur vaikas gali arba suaugęs gali suvokti, kaip ten padaryti, bet, na, tai tokios netidumo klaidos. Yra kita tokia grupė hiperaktyvumo simptomų, tai dažnai žmogus jaučia tokį vidinį motoriuką, jis dažnai būna neramus, jis turi judėti, jis dažnai judina rankas ir dažnai vien tik taip išstebės, nors galima truputį pastebėti tą pernelyg intensyvų judėjimą. Žmogui sunku išsidėti vienoje vietoje, žmogus dažnai gali kalbėti pertraukinėje ir kitus, jam sunku išlaukti savo eilės kažkokiu momentu, ar ten, jeigu vaikas, tai kažkur mokykla, jeigu suaugęs, tai kažkokiuose susirinkimuose dažnai gali garsiai pradėti šnekėti, nesulaukęs tol, kol jam bus duodamas žodis. Ir įvardinau tos pagrindinius simptomus, tai jeigu žmogus turi 6 simptomus
ir yra vaikas, jeigu tai yra suaugęs, 5 simptomai, tai viskas galima diagnozuoti ADHD. Aišku, tie simptomai turi būti ilgalaikiai, ne tik atsiradę kažkokie.